Ukmergės rajono rinkėjai tarsi supuoklės. Vieni į vieną pusę, kiti į kitą. Taip nusprendė vyriausiųjų rinkimų komisija. Padalijo rajoną į dvi apygardas – Deltuvos pietinę ir Deltuvos šiaurinę. Va tiek nusijoma teritorijos Ukmergės rajono. Kita visa teritorija, 21 tūkstantis rinkėjų, jungiasi kartu su Širvintais. Ukmergės meras rodo rajono žemėlapį. Šiaurinė Deltuvos apygarda sudaro Anykščių, Panevėžio ir Ukmergės rajonai, o pietinė Ukmergės ir Širvintų. Anot mero, šiaurinėje apygardoje Panevėžio rajonų rinkėjų bus 1,5 karto daugiau negu ukmergiškių, o Anykštėnų beveik 4 kartus daugiau. Tuo viskas ir pasakyta. Tai mes jau aišku žinom, kas galėtų tą apygardą laimėti. Bet ne vien tam esmė. Tam, kad gyventojai neturi pasirinkimo, kad balsuoti už ukmergiškį, kuris atstovautų, turėtų savo biurą. O ten aišku, kad biurą turės tas vienmandatininkas, kuris laimės, tai turės aišku, kad savo mieste. Pasak mero, pagal rinkimų kodekse nustatytą apygardos rinkėjų skaičių, Ukmergei trūko tik 1,5 tūkstančio rinkėjų. Savivaldybė prašė, kad vyriausioji rinkimų komisija priskirtų Ukmergei vieną Jonavos rajono seniūniją, tačiau liko neišgirsta. Gal reiktų ir keisti rinkimų kodeksą, bet jie paaiškino, kad ne jie keičia rinkimų kodeksus, o Seimas gali inicijuoti be abejo. Aš nežinau, kodėl jie. Man baisiausiai yra tas, kad keli VRK darbuotojai nusprendžia 40 tūkstančių gyventojų pasirinkimo galimybę. Ukmergės valdžia kreipėsi į Lietuvos vyriausiąjį administracinį teismą. Prašo naikinti rinkimų komisijos sprendimą. Teismas prašymą atmetė, tačiau meras sako, sprendimas skųsės ir vėl kreipsis į regiono administracinį teismą. Prie Ukmergės rajono prijungto Širvintų rajono merė teigia, kad apygardų perskirstimas nėra toks tragiškas dalykas. Abu rajonai viename regione. Esą merai turėtų raginti žmonės, kad čia iš viso ateitų balsuoti. Tačiau merė pripažįsta, kad apygardų kaitaliojimas sumaišti kelią ir širvintiškiams. Mes vieną kartą apygardą prijungtą prie Molėtų, pabuvo 3 metus, metą prie Ukmergės, tada dar priskyrė prie Molėtų dar gabaliuką Vilniaus rajono Paberžės, tai iš vis tokio 100% savo Seimo nario ir neturim. Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė aiškina, kad rinkimų apygardos tikslinamos prieš kiekvienus Seimo rinkimus. Rinkimų kodeksas numato, kad apygardos turi kuo mažiau skirtis rinkėjų skaičiumi, galimas 10% nukrypimas. Peržiūrėjus 70 apygardų paaiškėjo, kad 7 yra per didelės ir 7 per mažos. Pasak komisijos pirmininkės, stengtasi, kad kuo daugiau apygardų sutaptų su savivaldybių ribomis. Jeigu Ukmergės rajonas mano, kad jų lūkesčiai buvo pažeisti, galbūt jų gyventojų lūkesčiai buvo pažeisti, tai tikrai tegu teismas išaiškina ir jeigu bus priimtas sprendimas, naikinantis tvarką sprendimą, mes tada ieškosim kito varianto. Tik dėja vėlgi, tas variantas nėra susijęs vien tik su vienu rajonu, tai yra su visu regionu. Rinkimo apygardos ir savivaldybės ribos sutampa tik Jonavos, Šilutės, Telšių ir Utenos rajonuose. Seimo rinkimai vyks šių metų rudenį spalio 13-ąją. Reporterė Zina Paškevičienė, Liudmila Petrakova, Ukmergė.